visi mėly krepšinio bičiuliai, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyras tęsiasi jūsų ekranuose Kėdainių arena. Sunkus vakaras buvo jam sekmadienį Pasvalyje. Gal ne kiek pats vakaras sunkus, kiek jo pabaiga, o čia Watsoną. Čia parkieto atsidūrė Jurgensas, pražanga neužfiksuota ir po to Jordanas Watson. Tiesa, įveikti atrankos barjero nepavyko Kėdainių Nevėžiui aptibėt. O čia Viniokų dėjimas iš viršaus. Bet ir Pasvaliečiai ne itin aukštų penketų. O čia Zeinas Watermanas pataiko Martynas Arlauskas. Kairė pusė Galloway, iškišo perdavimą Zeinui Watermanui. Atrodė, kad atakus. Tiesiog fantastiška jo rungtynių pradžia. McNeilas pataikė visus keturis savo dvitaškius. Visus tris pataikė Karlosas Jurgensonas. Papildomų sekundžių išdegino. Watsonas pats manevruoja po krepšių. Kodimas Žakas Čiavičius atsidūrė atakos smaigalyje. Jo du taškai iš po krepšio. Martynas Arlauskas. Jūs ir Virginijų Šeškui. O Viniokų atsako dėjimu. Vaitkaus perdavimas atgal Marcinkievičiui ir čia trys taškai. Watsonas Jurumbasko taip dar atsisukęs, pažiūrėjo į trenerį. O dabar pats Jurumbasko surado Jesilionio auklėtiniai. Arlauskas įsibėgėja. Na čia. Bašičius. Labai daug laisvės suteikta jam ir ta laisvė vėl pasižymėjo taškais. Irnas Vaitkus gesina Dante Johnsono metimą. Kito aikštelės pusėje Watermanas stengia. Greit šoka po krepšių. Bašičiaus metimas iš toli vienos kojos. Arlauskas, dar vienas jo reidas ir dar vienas monstriškas dėjimas. Perima kamuolį Arlauskas, čia pasiruošt dėmesio ir dar vienas. Galloway. Vaitkus visiškai laisvas. Taškai. Šoko prie jo deficitą, aišku, vališkai sunku bus to padaryti. Vaitkus užtikrinęs. Jurumbauskas. Žudbūt reikia taškų dabar. Yra taškai. Tritaškai pataiko netaiklus. Atkovoti kamuolio Pasvaliui nepavyko. Vaitkus į priekį. Ir čia Justinas Marcinkevičius deda tašką dėjimu. Įtvirtindamas Kėdainiečių pergalę 112-107.